Visatos centras numeris 344 05 03 00 14. Mano kodas pese. Nes reiškia, aš esu visatos centras. Nu, aš gi čia ir pro tas kilutės matau viską aprinį. Bet tokių centrų yra dar tenai iš 7 milijardai, tai aš jau tą suprantu. Nemanau, kad aš vienintelis visatos centras, už tai numeris dėtas. Nu, čia tokie. Tai fizikos, matematikos studijos, tai čia labai padarė. Manau, kad tai, manau. Nu, čia jau tokių kaip, pavyzdžiui, kad suliniuoti va šitaip, tai jau čia man trunka. Nu, galima taip norytų, jeigu pradedi, tai vieną kartą suliniuoti visą foną. O šiaip tai pusę maždaug, vieną dieną, pusę kitą, po to kryžiuoju ir vis taip ganusi, tai pilkumas šviesesnis ir tamsesnis, kaip jau man tenai gražiau išeina. Nu, čia tokie irgi, kaip aš vadinu, klimaksiniai darbai, jau reiškia, nu, tokios meilės senelės. Nu čia, nu save paišau, nes nu po modelis yra, nereikia ten specialaus modelio, nežinau, kad aš ten būčiau savo labai gražus, bet kad patogu. Visokių ten raukšlelių tas reiškia, veidelis toks jau panešiotas, nu tai yra šausi kabinti. Mikael, tu išsaugojai savo tos plakatus, bienalius turėjom. A jo, turiu, man atrodo, turiu, turbūt beveik visų, ten irgi kai kurie tai nelabai. Aš tai tapytojai vis man. Prašydavo plakatų padaryti. Tokių plakatų esu padaręs, va čia va technikos trienalės 90 metų. Dar rusiškai buvo, bet reikėdavo rusiškai rašyti. Dar, va tokie. O tu jos turi po vieną egzempliorą? Ne, kai kurie gal po vieną, kai tokių. Tokį vienintelį turi, va irgi trienalės. Man atrodo, kad galėtų būti muziejui, galėtų būti ten lygiai jų. Ko gero, jeigu neįžiūrėjau. Šerlingo teatrų žydų. Tai man nieko toksai gražus išėjo. Tik kaip paspaudė ten tarybiniais laikais, tai spaudau, tai nieko iš jo neliko. Tai aš turiu ir tą jau atspaustą, bet aš nežinau. Nesižiūrėjau, kaip jis jau man tokio. Turbūt populiariausias mano plakatas. Čia pas pirmas ir jis. Pirmas, kurį padarėt, tapybos trenarį 71 metų. Gero mano. Buvo be galo populiarus šitas plakatas. Aš dar buvau padaręs su tokį šilografiją spaudęs jaunųjų grafikų. A, ten va tai ta istorija tokia, kai mane priėmė į parodą. Tai čia labai jau man padėjo. Tai kažkaip dailininkai tuo metu rūpinosi vienas kitu. Tai Švėgžda, Repšys, Petras, Gibavičius. Tai Švėgžda sako, buvo jaunimo paroda, jaunųjų dailininkų, Pabaltijų jaunųjų dailininkų paroda. Mes 26 metais. Pirma tokia saugiamės. Jo, pirma. Tai man sakė, tu sako, padaryk plakatą, padovanok tai parodai plakatą. Tai aš atspaudžiau plakatą prašmatnų, reiškia rankom, šilografiją, ne. Tik aš jau tai būt netapau. Čia nebežinau, kam čia ta. A, jaunųjų dailininkų, čia galėsime. Tai Švėgžda sako, tu padaryk tą plakatą, pakabinsim jį, o po to sakysim, nu va, žmogus padarė plakatą, o jūs išmetat jo darbus, rožių žmaudelį, tada bus pagrindas. Tai gal taip ir buvo, tai pagalvoj, nu ką čia priimsim. Ta tai priėmė, tada jau viskas tvarkoj. Čia va, į šitam Vilniaus kiemo teatrų, o tu kai kurių, tai aš daug turiu, man krūvos ten dalė. Prispausdindavo kitada daug, tengi man atrodo tarybiniais laikais, tai ten nespausdindavo turbūt mažiau negu kokių 500 ten, nes ten tas stakles nevertėdavo paleist dėl mažesnio kiekio. Va čia vat yra Vilniaus universiteto kiemo teatro 20-mečio proga, bet čia toks yra, kad, nu kaip, pastovos plakatas, tik jie ten užrašydavo po to koksai spektaklis. Tai vieną kartą aš ėjau kaip tik studentai į, ten, nežinau, 9 valandą prieš 9 į paskaitas. Kas čia, sako, ką? Tai čia, nu, sako, kiemo teatras. Nu, bet ir plakatas negražu, sako, jau aš gražesnį patikiu. Įspūdį paliko. Toks, iškiai, tautos įvertinimas. Čia aš iš Petro, čia Petras Repšys tokį padarė kaip emblemą. Reiškia, paukštis su žmogaus galva, o
tą aiškiai idėją, mintį, tą siužetą aš iš Petro pasiskolinau su jo leidimu. O tas su tom, tai kiemo teatro buvo tokia emblema, nu tai plakatui čia va, jinai yra kaip tik va. Tai plakatui panaudoti, man atrodo, buvo logiška tą patį siužetą. Tavo parodinis gyvenimas po studijų. Kada tu ėmėsi šilkografijos, kodėl ir apie šituos darbus konkrečiai? Konkrečiai šilkografija yra. Tai mes su Raminta kalbėjom, čia jos tėvo Eduardo Jurėno dėka, reiškia, į akademiją dailės institutę tada buvo. Dailės institutė buvo įsteigta šilkografija, mes su jo kartu važiavom į Kijevą mokytis. Išmokom tos technikos, man ta technika patiko ir buvo. Lietuvoj labai praktiškai niekas nedirbo, kažkas bandė, bet taip tik taip pabandymais ir pasibaigė. O turbūt rimčiausia, tai aš turbūt pradėjau tą šilkografiją daryti, paveikslus spausdinti. Šiaip šilkografija buvo dailės kombinatė, ten, bet ten tokių kur atsulpų, kad nelipti stulpą, kad nutrenks tenai, nu, kad nekišt pirštų į kokias stakles, nes ta šilkografija mat yra patogi tuo, tokiam dalykam, nes jie galima spausti ant bet ko, ant blekos, ant kartono, jau į kokias nors spaustuvinės staklės, nuo porto, tai nelabai. Aro porto, tai taip nespausi. O studijos su ko studijavau? Studijos, ten pirmiausia, aš studijau fiziką, matematiką pedagoginiam institute, tuo metu buvo pedagoginis institutas, nes į dailės institutą neįstojau. O paskui jau įstojau į architektūrą, nes tuo metu dailės institutas buvo, čia buvo 63 metai, taip. 63 metais dailės institutas buvo paverstas taikomųjų menų institutų, kažkaip šitaip. Taikomosios dailės, taikomojo meno institutas. Tų grinų specialybė nebuvo, tai aš architektūrai pasimokiau 2 metus, o paskui atsirado, vėl grįžo, matyt. Ten neoficialiai, ko gero, net grįžo vėl iš kitos grynosios specialybės, tapybos, skulptūra, grafika. Ir tada perėjau į grafiką, tai ten buvo Vytautas Jurkūnas, Nijolė Valkevičiūtė, ko gero talentingiausiai iš mūsų visų, Jonas Kuzminskis, dar tokios moterėlės, Morta ir Milda Navickaitė ir Stasė Jurkšaitė, Morta Stirbytė. Na, mes, tai tuo metu tai buvo mes 6 ar 7, man čia labai didelis kursas buvo, kadangi suėjom iš kitų specialybių, visi susirinkom iš kitų. Tai va, tokie reikalai, mano darbo vadovas buvo profesorius Vytautas Jurkūnas. Nu, tiek. O parodos? Parodos, tai pirmą kartą sudalyvavo parodoj. Pabaigiau 70-ais, pirmą kartą sudalyvavau 76-ais metais, šiaip jau kažkaip neprimdavau, o šitų darbų tai neprimdavau į parodas 6 metus pabaigimo. Buvau nepripažintas genijus, bet tai nieko tokio, tai yra nieko tokio, Raminta gerai žino. Tada būdavo maždaug taip, sutinka menininką gatvėje ir sako, nu kaip sekasi, girdėjau tavo darbų, nepriėmė į parodą. Taip, sako, o kaip tau pasisekė. Tai buvo tarsi, reiškia, buvo tokia jokinga nuostata truputį, kad atseit talentingų žmonių parodas nepriima. Ir tų menininkų darbai, kurių į parodas nepriimdavo, jau tie menininkai buvo laikomi talentingais. Nu, tokia schema. Turbūt jokinga, nes priimdavo ir talentingiausių žmonės, ten nebuvo, nu, kažkaip, vat, kažkam užkliūdavo formą to meno. Niekas ten per daug nieko nekankino, bet nepriimdavo parodas ir tiek. O paskui priėmė ir, vat, viskas tada jau nuo 76. Jau ta parodinė veikla prasidėjo intensyviai. Ir tiek. Aš net pasiklausiu, kodėl tau svarbi ta šilkografija? Dėl to, kad yra tai, galima taip betarpiškai perkelti, tas santykis, kad tarp tapybos ir grafikos. Kodėl tu visą taip pat kakliai visą laiką dirbi su šita technika taip ilgai? Aš nežinau, čia sunku ir pasakyti.
Ar čia technikos dėka, ar mano, reiškia, tokie tie vaizdai tokie ateina man į galvą šilkografiniai. Bet aš galvoju, taip yra vis tiek, dailininkas sukuria kažkokį vaizdą būsimo paveikslo mintyse. Ir po to ieško, kokią čia techniką geriausiai jį įgyvendinti. Nu tai mano, bet galbūt ir pati šilkografija inspiravo, čia toks abipusis procesas, inspiravo būtent tokius vaizdus, nes ta šilkografija vis tiek buvo nauja, man patiko. Žodžiu, ir todėl tokia plakatiška, tokia dekoratyvi, gal man gal taip ir patiko, bet įvairiai, paskui dirbo ir kitaip. Tas perinas. Jau po to pradėjau daryti tą šilkografijos, jau nuėjau į tokį labai sugalvotą meną, tokį atramintą, turbūt teisi, kad siūlo visi ten ankstesiuosius mano darbus, o ne jau vėlesnio periodo. Į tokį išorinį dailumą nuėjau, nu, nežinau, taip jau man išėjo. Taip kažkaip tuo metu, kai darai, atrodo viskas labai gerai, po to praėjus, kiek tai metų, jau pasižiūri tarsi į svetimą žmogaus darbus ir jau tada matai, kaip yra iš tikrųjų. O ne kaip atrodo to momentu, jau objektyviai žiūri. Tai vat, tokie reikalai. Ir dabar bandau lyg ir grįžti, bet grįžti jau nebepavyksta. Jau aiškiai nebegrįžti į tuos dalykus, jau gaunasi tarsi savęs mėgdžiojimas, todėl vis tik tai tenka jau, reiškia, daryti ką kitą. Man dabar jie yra ir patogus, toks, reiškia, darbas, nes jie ilgai trunka, čia apie mėnesį aš juos darau. Tokie menai. O kadangi man jau dabar vaizdai verti į gyvendinimą, man nebeteina dažnai į galvą. Tai tas tai, kad mėnesį darau, man labai gerai, bet darau savo, o per tą mėnesį koks kitas vaizdelis ateina. Taip. Seneliukiškai ir krūtų.